It kas prabudo po 6 be žadintuvo. Atspėjot. Jo, kad grįšiu į Lietuvą ir keltis kiekvieną dieną 6, plemo. Žiauri produktyvi diena gaunasi. Tiek daug nuveiki, tiek gali daug nuveikti. Jo, aišku, dabar dar pagulėjau. Jau 7. Bet still, žadintuvus visus išjungiau, o nuėjau miegotai 2. Tai va, pamiegojau. Biški. Nu, tai dar gal atsijungsiu šiandien dienos metu. Nu, kitoks miegas nei palapiniai. Labai daug kas klausė. Nu, tarpsme, čia klasika per visas keliones. Nu, tai jau turbūt lovos pasilgai, bla bla bla. Ne. Ne lovos pasilgau. Temperatūros. Temperatūros pasilgau. Jeigu palapiniai būtų 23, 20, tai visus metus palapiniai, viskas ok. Bet, nu, kai atsiguli į palapinę ir 30 pleškina, tai tiesiog temperatūros pasilgau, o tas patogumas tai čia man didelės reikšmės nesudaro. Nu, aišku, toksai biški labiau atsipalaidavęs čia miegi, bet still. Nors svajonė buvo iš viso keltis 5. Keisis neįstatas, kai provlogino 500 dienų iš eilės. Iš tiesų, aš pramušiau keisį, aš provloginau 800 dienų nuo 2019 birželio 1 iki 2021, kas ten gavosi, rugpjūtis, rugsėjis, jo, gavosi 800 dienų. Tai keisis, kai tuo metu bent kai pasakojo, tai jo režimas ten 45 prieš 5 valandą ryto keltis everyday. Ne, mažiau ir geras režimas, tai prasme, čia man svajonė yra, aš labai žmonėm pavydžiu. Dabar kol kas man norma yra 6 prabusti be nieko. Tai irgi jau džiaugiuosi. Eisim palygint kojelių, padegint. Ir šiaip reikėtų pasižiūrėti kažkur mieste masažą. Nuvažiuočiau, kad padarytų. Nes kojas tai tokios medinės. Yeah, of course. Baseino diena. Baseino diena. Tikrai lagultų nėra. Tai reikės degintis tiesiog gulant ant žemės. Reikia pasimėgaut saulės spinduliais pro smogą. Šitie apartamentai turi savo va, baseinus. Tiksliau vieną baseiną. Nemažu tokį gan. Visas čia tokios terasos. Turi savo sporto klubą ir panašiai. Tau man sporto klubo gal dabar nelabai reikia. Kojytės ir taip normaliai pasipompavo. Dabar tik va, toks biški relaksas. Paskui varysim dar apsipirkti maisto. Reikės pasižiūrėti, gal va, dar nueisiu pamasažuotų, kad man kojas čia sakė yra netoli, visai galima apie statę nueiti. Tai yra masažo kabinetas. Na ir žinoma, dar šiandien dviratį pristatysiu. Tai paliksiu vyrukam, sekmadienį rytoj sakė, pradės krapštytis prie jo, pakeis grandinę, špikius pareguliuos, patiesins ratą, nu ir bus good. Tai ne šokį? Ką? Kinkos dreba? Tai kad šiltas vanduo? Šiltas? Man tai šiltas.
nu, biškį pasipliškenom, palisėjom, dabar ką reikia dirbti, reikia apsipirkti maisto. O. Jie perkasi savo visai savaitę, aš biškį nusipirkau, plus rytoj visą dieną būsim išvykę, tai nelabai kažką daug pasigaminsim maisto. Tai užsukom molą, nu jo, čionais molai iš tiesų dideli, tokia prabangus, kaip ir pas mus Lietuvoj. Bet sakė, šiaip čionais šitas mažiukas dar. Tai va turim keturis, iš jūsų, man atrodo, keturis maišus. Dar kupriniai arbūzas ir panašiai. Tai, not bad. O paskui reikia dviratuką spėti dar pristatyti, nes iki 5 valandų tik tai servisas dirba. Tai geriau, kad šiandien tą padaryti, nes rytoj 5 ryto, man atrodo, išjudam į Krakatą ugnikalnį. Nu ką, dviratukas stovi, laukia. Tuoj mes jį čia atrakinsim. Viena savo, kai keista vairuoti dviratuką, be jokios tašės. Žiauru, žiauru. Ir visas dviratis labiau šeikina, nes nu, nėra jokio svorio, jo, tai toks drebesys visur. Bet atrodo į kalną galėčiau ant aukščiausios pavaros užvaryti. Jo, kojelės gerai čia dirba. Nu, užsidėjau kitus šortus galiausiai. Dabar, kadangi be tašės, tai dar piniginė šiandien. Už 1,9 km servisiukas. Ir ten pasitiks mane Vytautas, tai palieku dviratį ir šoks man Vytauto motociklo. Ir šiaip keista be šalmo minti, su švariais plaukais, nu žodžiu. Daug keistų dalykų įvyksta, kai nusimaudi, nusiprausi ir kitai persirengi. Prabangu, čia toksai rajonėlis visai. Visur šlaubaumai, visur security. Tai čia gal visai ir nieko taip. Tikrai nepalyginsi pro kokias teritorijas ir gyvenvietės keliavau. Čia jau. Fancy šmensi gyventi. Bet va, tas pats Indomaret. Kaip sakė Vytautas, čia tik būtiniausias prekės. Tik tai, ką jie valgo, geria, nieko daugiau. Nice store. So you mostly focusing on plain pro bikes, yeah. Yeah. Racing bikes. Number? Phone number? Yeah. Yeah, I have. I have, you can write it. Text me on WhatsApp. Kebrytė tvarko, neblogai, nes workai. Čia bliamo specializu paskutiniai modeliai, geruliai. Nu, iš vieniau to matosi, kad rimti meistriukai čia darbuojasi. Su rimtais dviratukais. Yeah. Yeah, okay. Yeah, so, as we talk, just through the wheels, through both, yeah, and change the chain, yeah. Maybe a little bit clean the cassette and... Yeah, sure, we'll do everything to make it faster. Yeah, yeah, faster, faster in Java. Yeah. Yeah, and also tomorrow or when you finish, I will buy for lube for chain. Okay. Because I'm running out of lube, sure. Yeah. And yeah. You're looking for like a dry loop, right? Yeah, dry loop. Yeah. Dry loop. Or all weather. Maybe. I don't know. What would you recommend? No, it's both is good. It depends if you go on the rain when cycling. Yeah, I'm going rain. You need all weather. Yeah, maybe it's better. Yeah. Yeah, and that's it. That's it. How much approximately it could cost? The cost, it's... The chain itself,
I'll give you for free. The chain? Super, yeah. Yeah, really? Sure. Thanks, man. for the throwing, maybe I'll charge you around 300. Okay. Okay. And I'll do something about it for you. Yeah, just check. I mean, but by itself, I think the bike is quite, quite fit. Yeah. Maybe we'll take pictures tomorrow, man. Okay. Bye. Ciao. Ne. Tai aš greitesnis už tave. Tai aš jau visio. Važiuojam. Jo. Suderinau viską. Bravo, maldėtis bičiukas, sako, aš tau dovanoju grandinę. Ta prasme, pačią grandinę nemokamai, tik tais už darbą paims. Sakau, ačiū. Tu dviračio šalmą turi? Ne. Aš be šalmą. Eik tu. Ką pasakė? Not bad. Kiek čia kubų? 2 pm. Tai ką, ieškom masažą tau? Jo, tu sakėjai, kur čia yra, netoli. Pabandom užsukti, ką tenais šnekės. Aš turiu mergelės Marijos nuotrauką piniginį, tai už šalmą. Okay. Čia tik vien aukštai. Kokia? Dabar žiūriu, kad čia nieks iš kišenį neiškristų. Neturėtų iškrist. Neturėtų. Ok. Let's go. Jo. Atvarėm, mane tiksliau atvežė Vytautas į masažą. Čianais yra visokiausių tipų, kokių tik nori gali pasirinkti. Tai sakau, man paprasta, tradicinė, ta prasme, normalų masažą, nes yra relax ir tipo, ką žinau, kažkoks kitas. Ir klausė, ar ne problema, jeigu vyras masažuos, tai sakau, dar geriau, kad kuo stipriau mano raumenis išdaužytų. Kad nuo stiprų masažo, ne kad šiaip paglostytų, nes man iš paglostymo tai jokios naudos, o... Mano kojas vis tiek užspazmuotos dabar. Taip pat paskolino kėdus, ko mano jūs kalbėsi, skalbenkiai Vytautas. Kojas tikrai kietos, ta prasme, raumenis sukietėja, daug kilų pramynė. Tai gavosi nuo Džakartos, aplink Sumatrą ir vėl į Džakartą 5550 km. Tai iš ko aš buvau kartą... masažė bandačiai, kas buvo prieš mėnesį laiko. Tai dabar vėl bus gerai biški atpalaiduot kūną. Nu va, tik atvedė į tokį kambariuką. Labai daug tokių kambariukų. Panašu, kad čia bus visai geras aptarnavimas. Nes prieš tai, kur buvau, tai ten buvo tiesiog tokia kaip ir susmirdusi lova. Tokia persigėrusi prakaitu. Tai čia nais kaip viešbutis pagal tai, kas buvo bandačiai. Nu ką, po masažo. Nežinau. Pirminis bandačiai vyrukas buvo tikrai geresnis. Aišku, čia irgi buvo tokių palaužimų, bet bendrai tai gan silpnokai.
apskritai keturgarbių mažai kažkaip labai labai mažai dėmesio skyrė. Aišku, viską ten higieniškai, tris kartus su skirtingais rankšluošiais mane nuvalė, nu bet ne apie tai eina kalba, ne čia paslaptis, o tas vyrukas toksai atrodo labai šabloniškai padarė masažiuką, lyginant bandačiai, tai ten bičiukas taip, o čia sako ir problem, biški pas tave kietoka, čia reik palaužyti, čia palaužyti, nu toksai atidesnis buvo, atrodo, nu ne šabloniškai darbą dirbo. Čia tai dar po viso sako tips, o aš toks buvau, kokie dar tipsai, ta prasme, sumokėjau kiek, 230 tūkstančių, tai čia apie 13-14 eurų sumokėjau. Sakau, turiu tik kortelę. Prasme, paskui sako, gal gali su motoroleriu mane pavežti? Sakau, aš čia šalia gyvenu piešęs, einu namo, tai neturiu kaip tai esu nuvežti. Nu, toksai kažkoks dar našarnikas. Nu, aišku, aš suprantu, bet nežinau, man atrodo, jeigu susimokėjau už masažą ir dar taip susmogėt papildomai, nu man jau nelabai. O krūtinės iš viso net nepalėtė. Tu prasme, lyg čia nebūtų raumuo. Lyg, nežinau. Aš suprantu, aš kūdas jau dabar, bet nu, vis tiek dar čia yra raumens kažkokio. Galėjo išminkyti, ypatingai krūtinę tai reikia išmasažuoti. Nežinau, tai toksai, jeigu iš 5 žvaigždučių, tai silpnas trejetas. O bandačiai, tam vyrukui duočiau stiprų ketvertą. Nu, po masažiuko. Einam burgerius suvalgyti, truputį pasistiprinti ir užbaigti vakarą. Va, Express Rental, dviratukai sinomuoti. Kadangi čia naiskinų rajonas skaitosi didelis, tai daugiausiai čia Chinese, Indo-Chinese ir yra gyventojai. O šita visas prospektas, visa šita palangėlė. Ulos palangėlė, tai pagrindė yra pilna užpildyta Indo-Chinese gyventojų. Čia automatiškai daugiau ir šunų galima pamatyti, nes šiaip musulmonai šunų neaugina. Jiems tai yra purvinas gyvūnas, nešvarus. Nu, o kiniečiam viskas ok. Tai sakė, parodys, kur yra skanių burgeriukų. Šiaip jau pakankamai alkanas, reikės gerai užkrimsti. Ir šiandien anksti eisim gulti. Rytoj 4 ryto keliamės. 5 ryto mus paima nuo namų ir važiuojam. Apie porą valandų, daugiau dar iki pakrantės, kur iš tiesų ir atsikėliau su keltu. Net tada plauksim, nes Krakatau, kas nežino Krakatau ugnikalnis, tai yra sala. Nu ką, bon appetito, draugai. Bon appetito. Cheers. Nu ką, viskas, burgerių turas baigtas. Hebrytė žiūri. Mūsų didvyri. Dabar Netflix'as transliuoja jo serialą, tai įdomu pasižiūrėti iš tiesų. Na ir aš jums kaip žadėjau, paruošiu trumpą reportažą, kaip sekėsi man leisti pinigus 2 mėnesius Sumatros saloje. Tai net tokį mini listą pasidariau,
kiek pinigų man gavosi dabar išleisti per iš tiesų pusę kelionės. Čia skaičiuosim nuo atskridimo į Džakartą, neskaičiuoju vizų, neskaičiuoju lėktuvo bilietų, neskaičiuoju išlaidų karantinui, viešbučiui, čia jau grinai po karantino išėjimo. Tai aš atskridau čianais su 1200 eurų, kas yra apie 19,5 milijono rupijų. Iš karto tiek grinųjų turėjau atskridęs, išsikeičiau į rupijas, kad turėčiau 2 mėnesiam. Toks buvo planas, 2 mėnesiam 1200 eurų. Tai kas įėjo tas, į tą kainą? Tai faktas visos SIM kortelės su jų pirminiais planais, tada ką aš mečetę nusipirkau, nu ir principe viskas, truputis dar maisto ir tada pradėjau minti dviratį, tada pirmosios tokios didesnės išlaidos tai buvo COVID testas ir kelto bilietas, aišku visą laiką tame tarpe sukosi maisto pirkimas, visada interneto pirkimas. Ir tada atėjo pirmasis laisvadienis, kur išleidau 10 eurų už dvi naktis. Tada judėjau toliau, pasiekiau Banda Ačią, tenais turėjau 3 naktis. Jo, tai ten išleidau šiam 5 eurus už tas 3 naktis. Taip pat nardžiau, keltas buvo į Vech salą, tai čianais dar dasidėjo pinigų. Ir tada jau grįžinėjant, užsukau į Orangutangų turą, tai turas, plus dar nakvynės 25 eurai, ir susirgau dar COVID-u. Tai COVID-o 4 naktis buvo iš viso 24 eurai. Tai bendroji sumoj, man bent to 1200 beveik užteko. Tada atsimenu, atrodžiau vlogą, kad nusigryninau truputį pinigų. Tai iš tiesų tenais buvo 1 250 000, kas yra apie, kas čia yra, 78 eurai, link 8 eurų. Ir dar teko truputį nusigryninti čianais prieš pat atvažiuojant į Džakartą. Tai dar išleido apie 12 eurų. Tai bendroji sumoj 1200, su kuriais atskridau į šalį, tada plus dar visi papildomi Airbnb, kuriuos įmokėjau jau iš savo kortelės, tai kiti pinigai, kas gavosi 105 eurai, tada tas 78 ir dar plus 12. Ir bendroji sumoj mes turim per 2 mėnesius su visais šitais lankytiniais taškais, keltais, testais, internetais ir maistu 1, 4, 4, 5. Nu, galima apvalinti, kad mėnesiui 700 eurų keliaujant dviračiu. Ar keistusi suma, jeigu keliaučiau motoroleriu? Klausimas, nes visgi gerai, gal tu sutaupytum man maisto, nes mažiau valgytum, ta prasme galėtum tiek nedeginti kalorijų, bet vis tiek su motoroleriu, jeigu komfortiškai keliauti, būtų kokia tik tais 200 km, kas turbūt būtų apie kokie motoroleriui 6 litrai benzino, benzinas, sakykime, šiam centu kart 6 litrai, 6 kart 6, tai 3 eurai 60 centų, gerai paskaičiavau. Kiekvieną dieną, tai paskaičiavus apvalinam 4 eurai, 4 eurai kart 30, 4 kart 30, tai 120 eurų mėnesių kuras, jei gerai skaičiuoju. Jo, plus 2 mėnesiai, tai 205, kažkas tokio eurų vien kurui. Žinoma, aš maistui daugiau išleidau, nu. Faktas, su motoroleriu turbūt dvigubai ir greičiau pavyktų apkeliauti. Nu, bet kokio atveju jo gavosi 1,4, apie 700 eurų mėnesį su viskuom. Tai dabar, ką truputis polsio Džakarto ir galvoju, kad nu, turbūt panašus laikotarpis laukia per kitas salas. Gal truputį daugiau negu 2 mėnesiai, tai
turbūt reikės nusigryninti čianais kokį 1000, gal 300 eurų. Ir turėtų kaip ir užtekti, manau, per važiuojant visą Džiavą, Balį, Lamboką, Tengarą ir Komodo salas. Aišku, gal čia skamba labai daug, bet tos salos žymiai mažesnės. Jos visos kartu sudėjus, jos net turbūt dar vis tiek neprilyksta Sumatro salai, jeigu kalbėtume apie plotą, apie kilometražą, nu, bet panašiai. Tai manau, dar va, papildomai 1-3 ir turėtų užtekti. Tai kaip ir, sakykime, visa kelionė kaip ir tilptų iki 3000 eurų, gal kas liečia tik tais čianais viduj. Žinoma, lėktuvo biletai kainavo 5,40, viza kainavo apie 6,500 ir dar viešbutis kainavo irgi virš 500 eurų. Nu tai va, čia tokie papildomos išlaidos, kurios buvo privalomos. Dabar karantinai kaip ir jau kertasi, mažėja, dinksta, tai jau sakykime, karantino viešbutis jau tie 500 eurų iš karto dinktų. Bet nu prieš 2 mėnesius tas buvo dar čianais labai viskas griežta. Tai va, tiek išlaidų, manau visai adekvatu, turint omeny, kad maistui netaupiau. Valgiau, pirkau, gėriau, skyšių daug, pastovi pirkdavau. Žinoma, dar čia tas susideda, kad vandens geriamo nėra. Tu turi pirkti vandenį, kas faktiškai sudaro irgi nemažai pinigų. Kai tu kasdien išgeri po kelis litrus, nu tai tu tų litrų negali iš degalinės prisipilti, tu turi pirkti. Tai čia irgi tokie, sakykime, pinigai, nu kur pas mus Europoje būtų galima sutaupyti tą sumą. Čianais tu negali sutaupyti, tai tokie niuansai. Tai manau, buvo pakankamai informatyvu, aišku, internetas, kadangi vlogų daug kelių, daug medžiagos, reikia tuo pačiu ir persiųsti, tai pas mane dabar jau kažką rodo link pusės terabaito gali būti, jo, apie 5 nuo pradžios. Jo, kada čia paskutinį kartą darytas tas resetas, jo, prieš kelionės pradžioje, tai tikrai jau virš pusės terabaito sunaudojau interneto ir daugiausiai jo tai buvo iš datos, ne iš kažkokio Wi-Fi'aus, tai nu, internetas nėra čia kažkoks kosminiai brangus, bet ir nėra tikrai centai, tai interneto labai irgi daug išėjo pinigų, tai turbūt jums čia šitoj sferoje irgi labai susitaupytų. Nu ir viskas, manau, tiek, einam ilsėtis ir to kelsimės 4 ryto, tai reikia biškį atgauti jėgas ir laukia Krakatau ugnikalnis. Tai. Ačiū, kad žiūrėjot. Išsitiksime rytoj. Čiau.